Ir sveiki visi, esu Jums, aš Renaldas, ir šiandien žaisim Clash Royale. Jokių kovų, o čia openingas. Turu turu turu. Kaip matot, aš čia buvau nusipirkęs, kad padarytų paskutinės misijas. Tai čia nieko, tai tik du čia, tai... Nu, pradėkime. Ai, nesakysiu žalgirio kartučiai. Ai, dar šitus turiu. Vardžiajantai. Ar... Nu, strėlis. Elixir collector. Noriu dar pradėti. Atsidarom šitą čia. Kiek man. Ir ką man pasėjo? Oi. Vienu žodžiu. Rašykit komentarus. Vienu žodžiu darom.